Labas rytas. Taip, aš gyva. Mes stepėje išlaisvinom kaimelį, kuris vadinos rusiškai Litva. Kad tuo metu, keliaudami pro šalį, galėjome galvoti Lietuva. Akis užliejo lauko žydrūnėlių, atsimenu žaliai melsvą bangą. Pastatėm savo šautuvus ant smėlio ir ašarą nusibraukėm ranka. Po karšto mūšio troškome pavėsio ir, kaip po liūdno gedulo kapuos, suradę vinkšną tarp juodų griuvėsių, susėdome prie buvusios trobos, tai šitkai priešas, dažnas mūsų mąstė, išblaškė žmonės, ištrempė žemės, ar savo žemę gyvą teks surasti, kai jį siaubingą mirtį nusimes. Bet svėrėsi jau ropštėsi samanė, kregždė ieškojo lizdo kamine, išgirdom kalant darbininką genį, ir mes paklausėm žemę, nežinia, kodėl staiga atgijusi po kojų, ar tu gyva, iškentusi skausmus, taip aš gyva, mums žemė pakartojo, aš jūs pati parnešiu į namus. Ir ji tikrai po mūsų kojom bėgo į vakarus pabūklų gaudime, ir mes staiga pakilome ir nieko, nelaukdami nuėjome žeme. Ir ji tikrai pati mus nešė regis į vakarus, kur vyrė dar kova. Mes ėjome žeme ir mūsų akis tik į tave žiūrėjo, Lietuva. Autografai tėviškėje. Pakeleivis. Ratai supauja, girgžda nuobodžiai, o saulutė jau švita seniai. Ir iškyla sodybos ir sodžiai, kur tu pats kitados gyvenai. Pakeliai apsiverkia žvangučiai, susiklaipius vytinė tvora. Baltakarti berželį šnekučiai, kvepia duona ir dūmai ore. Tai pažįstamas artimas vaizdas, aš vėl jaudintis ratuos imu. Rodos ratai sustos prie namų, apkabinsiu motulę, seselę, atminimai ir graudus ir skaistus. Jie lydėjo mane visą kelią. Piešinys. Slenka mėlynos ūkanos klonių, ant kaubelės beržai. Koks švelnus reginys, kaip čiurlionio ilgesys ir dažai. Debesiukai balti, tarsi gulbės, nulinguos ir išblės. Ir saulėlydžio rausvosios dulkės. Greit nutūps ant žolės, niekados nemačiau tokio grožio. Ir dabar, parkeliaudamas klonių, nuo galvos aš kepurę nuvožiu. Praretėja išbalę beržai. Koks švelnus reginys, kaip čiurlionio ilgesys ir dažai. Obelis. Aš sveikinu gimtų namų pakraigę, joje įsmigęs saulės spindulys, o kas tenai kupron sumisti baigia, nejaugi ji manoji obelis. Suku iš kelio ir staiga įbėgu, šautė iššaunu pro mažus vartus, apkabinu ir išbučiuoju sniego baltumo galvą, jai kelis kartus. Tai ji, manoji baltaplaukė, buvau netekęs iš dalies vilties, o ji po langu pasirodo laukia, tiek metų laukia mano ateities. Turėjau aš kadaise mažą draugę, kai šitą obelaitę sodinau, žadėjom likti mes drauge, užaugę, ir obelaitę aš pavadinau. O teisingiau, gal praminiau mergaitės
pačiu brangiausiu tuo metu vardu. Ir augo jį kaip visos obelaitės. Ir augome mes trys visi kartu. Bet drauge greitai mokytis išvyko. Parašė laiškus, atmenu kelis. Paskui viena man bepaliko. Ant lango užsikniaubus obelis. Atėjo laikas man taip pat išeiti. Ėjau ieškoti laimės, kiek menu. Tada viena ši obelaitė linkėjo laimės ir šviesių dienų. Obels vilčių gyvenimas nepaisė ir mano laimė slėpė atkakliai ir pasirodė žemė man bevaisė. Draugais man tapo alkani keliai. Seniai maniau, sugrįžęs neberasiu linksmos jaunystės čia, tėvų namuos. Nerasiu vyšnių jau, maniau, kaip sesiu, ir tos obels kaip savo mylimos. Viena iš viso mano sodo paliko laukti obelis tyli. Taip, reikia laukti pasirodo, jei ką labai gyvenime myli. Aš pasakysiu, obelė, tau štai ką. Ir aš nesenas dar esu, ir tu. Nutarkim visą likusį mums laiką. Dabar praleisk gyvenime kartu. Aš glaustau savo obelį, bučiuoju mane plačiai apglėbusias šakas. Žiedais jį apsišarojo, girdi ir jai pasiūlymas tinkas. Ir baltuoja graži obels kalvelė, linksmai į viršų, šiandien pakelta. Ji, aišku, žydi, kaip žydėti gali. Jos amžiuje jauna martė balta. Džiaugsmas. Ryto saulė pakybo virš lango, visą namą netrukus prikels. Ak, kas žiedas, tai laimė į dangų. Pasistebė ant sodo obels, praradau savo langą nuriedą. Šaltos rasos kažkur į šalis, ir kaip bitė į baltąjį žiedą įsigauna dienos spindulys. Kas įvyko sode, pakalnučių, sidabriniai varpeliai drauge. Saulė padeda liausin šnekučiai, o kas daros lauke. Viską žalias pavasaris gobė. Ir gyvybė prislopus kadais, vėl obels šakelytėmis kopė į viršūnę kabinos žiedais. Su žmona Stasė.